Sveiki visi, su jumis Milaš Balta Lietuvis, šiandien vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Tai va, sveiki visi, kaip jūs supratote, filmuojam naują ragaujam epizodą. Šį kartą ragausim štai va tokį dalyką. Silpnai sūdytas silkių filė aliejuje. Norvilita. Važiuosim jį sūdyti, žiūrėsim, ko čia jie pridėta ir žinoma, kad įvertinsim jo skonį. Ši silkė norvilita kainuoja iki parduotuvėje 1,25 €. Kaip silkė, tai tikrai yra normali kaina. O gal šiek tiek brangok, nu, turbūt, kad normali kaina. Nes ten yra 1,35 € arba 1,50 €, arba yra ir 2 su biškinu, bet aišku, ten ir pakuotė jau didesnė. Tai ką, žiūrim, ko čia jie pridėta. Taip, sudėdamosios dalys, ant latinių silkių filė. Filė be odos, valgomoji druska, rūgštingumą reguliuojanti medžiagos. Taip, tokie gliukozė, konservantai, rapsų aliejus, madinuoti svogūnai. Kas čia dar? Na ir viskas, galime žavės likučiai. Taip. Arba. O šiandien patiekulį suvalgykės šakutis. Va tokia šakutė pas mane. Ką, žiūrėjom, kaip... Šitą silkę aš labai auditai kada valgo, nu, bet šį kartą kažkaip užsinorėjau ir šiaip jau ragavim epizodą reikia nufilmuoti, kad gal paragaukim ir nufilmuokim. Taip, žiūrėjom, kaip jinai atrodo. Oba, visai skaniai atrodo. O kaip jinai atrodo, taip, va taip pat jinai atrodo. Nu ką, žiūrėjom. Kvapas tik apsilkęs mane labai, nu silkę nelabai mėgstu, nu, bet retkarčiais užsinoriu kažkaip. Net pačiam keisti, anksčiau nevalgiau ir nenorėjau, po kol neparagavau, bet po to paragavau kažkaip vis dažniau ir dažniau vis kažkaip tai užsinoriu vis. Bet galvoju, gal apsėsiu. Nu žiūrim, kaip bus šis kartas. Ar nusivilsiu jį, ar ne. Visai nenustepsiu, jeigu ir nepadiks, nes man kažkaip silkę aš nelabai mėgstu. Paragaukim. Visai skanu. Ne pačia skaniausia, bet ne pačia blogiausias skonis iš mano ragautų dalykų. Ką šitie kada buvo kabiškė? Ai, blemba, žmonės sakė, kad tie valgoma su batonu. O aš, blemba, batonu dabar namuose nebėra. Na, tiek to tekstai pragaut kažkaip tai. Tiesi suvalgysim, nenusivylsim, neteks išmest. Nors dar tokio, kad aš atminkit, jeigu suvalgo viską, tai dėjaškis, kad buvo labai skanu. Nes aš kad ir kai būna neskanu, bet stengiuosi visada, kad suvalgyti iki galo. Taip pat šį kartą bandysim suvalgyti iki galo. Suguniukai tai labai skanus. Mes jau per video visą nesuvalgysim, bet po poros valandų tai tikrai visą suės. Neskanu tikrai. Net nustebino, kad taip skanu. O šitą dalys labai skani, kažkas svogūnai ar kas čia tokio yra? Kažkas tai svogūnai. Taip skanu. Negalvojau, kad taip skanu bus. Nu, vienas žodžiu, šiam kartu manau užteks. Nu, ar verta ta 1,25 €? Tai sakyčiau, kad verta, nes tikrai skanu yra. Kas neparagaut, būtinai paragaukit. O skonį vertinam kokiais, nu, kiek čia? Nu. 8-9, nes tikrai skanu. Tai va, jeigu patiko, būtinai paspausk. Laiką, subscribe, su jumis buvo aš, Balta Lietuvis, iki kito karto.